praeitą sezoną. Na ir eilę sezonų, kuomet žaidė universitetų krepšinyje, jis tų kamuolių imdavo daug. Daugiau negu tikėjosi. Rytis Vaišvila gauti debiutinėse rungtynėse iš savo komandos naujoko. Danisevičius prieš Tomą Rimšą. Su Baltrušaičiu 2 prieš 2 atšoka prie tritaško Baltrušaitis, bet nieko čia nesusikūrė atletas, vėlgi įstrigusi ataka, gera Telšių komandos gynyba, kuri buvo šiek tiek skilėta pirmajame kelinyje. Telšių komandos sudėtis tokia subalansuota ir lygi, tai netgi tokio svarbaus žaidėjo, sakykim taip, nulis taškų, nedaro didelės įtakos ir žalos komandai. Tomas Rimša. Gimantas Šimonis yra savo komandos lyderis, pelnėjais 9 taškus Marijampoliečiams, tuo tarpu Telšių gretose rezultatyviausiai kolka žaidžia Laurinas Mikalauskas, čia gražiai ataka. Nuko pabaigą sužaidė Šilutiškiai, pataikė 2 labai svarbus tritaškius ir dabar to dėka... 80-60. Rimša. 3 taškai ir manyčiau... To taškai. 5 yra surinkęs Marijus Užupis ir 4 pridėjo Žygimantas Šimonis. Viskas net ir iki to nepriejo. Rolandas Jakštas ten atėmė kamuolį. Čia Rimša. 4 pasirodės. Aikštėje iš karto šioje atako kelias pelno taškus. 8 Džošo taškas. Ir dabar skirtumas mažėjo iki 2 tiesa. Rimša, gal pagaliau pavyks.
baudos aikštelės. Ketvirtasis Deivido Raso taškas ir 15-6 rimtas signalas. Simonui Serapinui netrukus gali žengti dvi ženklę. Vieną kartą metė iš dvitaškio ir tas metimas nebuvo tiklus. Čia Vidius Kaminskis. Laukia besidengiančių komandos draugų. Ružas gražus, 2-2 ir ten pavyks. Problemų Telšių komandai būtų taip žiūrint į dalykus, kurie galėtų neraminti, nes yra 3 krepšininkai, kurie yra pažeidę taisyklės po 3 kartus, Ignas Razutis, Ernestas Brūžas ir Mindaugas Norkus. Du iš jų sėdė tas arginių žaidėjų solelio, Ernestas Brūžas yra aikštelė, šiandien nemažai žaidimo laiko gauna jis, per tą žaidimo laiką pelnė 5 taškus, o čia...